Daugelis tų grupių, tų muzikantų, jie nesitapatino savęs, kaip sakysim, kad jie yra pankai. Ten daugelis tų grupių yra bakalaurai, magistrai. Sakysim, aš esu apsigynęs bakalaurinį darbą filosofijos, poezijos, santykis, Rilkės poezijoje. Tai daugelis žmonių galvoja, kad tas pankrokas tai yra, na, kaip kažkoks tai pankai ir pankrokas tai lygybės ženklas. Anaip tol. Ten, jeigu panagrinėjus tų grupių narius, tai ten matosi, kad yra išsilavinę žmonės ir jiems tai yra, na, tam tikras gyvenimo nuotykis. Pavyzdžiui, man nesusiklostė, aš norėjau gal groti šiek tiek kreivesnę muziką, tokią avangardinę ir taip toliau, bet kai kuriems susidaro toks įspūdis, kad, reiškia, iš tikrųjų, pankai tokie triukšmingi ir taip toliau, bet tie grupių nariai, jie turi įvairiausių ambicijų, tiek intelektualinių, tiek gal kai kurie meno sferoje pasireiškia tų hipiškų laikų, sakysim, tai buvo tuščias periodas, aš pavyzdžiui, nežinojau amerikietiškos kultūros. Ir išleisdavo pogrindis, sakysim, pankroko istorija, buvo išleistas toks leidinys, kur pusiau oficialus, neoficialus, bet dauginamas kseroksu. Ir vienintelis, vat, kas, nu, sakysim, nežinau, tai ar tai kažkokia mane apimdavo panika, aš skaitydavau lietuvišką poeziją ir ten nerasdavau, sakysim, tų kažkokių tipažų. Aš esu tas laimingasis, kuriam vienodai rodė viskas. Todėl, kad aš atėčiau į Lietuvą tokią grupę, tokią muziką, tokią idėją, aš iki šiol turiu pasiekėjų. Grupė iki šiol turi pasiekėjų, trys grupės, kurios seka mūsų muziką ir visa kita. Mus vardino pop post-punku. Jokių post-punko pas mus nebuvo. Aš pavyzdžiui, asmeniškai punkui visiškai nesidomėjau. Man nepatiko punkas, iš principo. Man nepatinka, kas yra buka. Man nepatinka vulgarumas. Man nepriimtina yra scenoje, kai vyksta buitekas, arba kitaip tariant, buitinis žanras man yra nepriimtinas. Aš atstovauju šiuo atveju meną ir suvokiu sceną kaip didžiulė erdvė menui. Jeigu vadinti atskirą subkultūrą, vien tik tai, ten, sakysim, pankus, ten atsuktuvo, už tėvynę grupę, kur irgi roko maršė dalyvavo, ir panašios ten grupės, tai da, buvo nepaprastai šilti ir draugiški santykiai, jie buvo kaip mūsų vaikai, jas globojom. Va, bet tada pradėjo atgimti ir visokie baikeriai, ir visokie, na, sakysime, na, tam tikros nacionalinės grupės, etnografiniai ansambliai atsigavo ir prieš tai buvo irgi prispausti ir turėjo groti liaudės muziką. Kas tas liaudės muzika, tai nieks nežinojo. Tai buvo tokia pusiau sufabrikuota lyg ir tautiška muzika, bet nu, taip kaip reikia. Žodžiu, yra atrinkta tas, kas turi būti. Galbūt bent įsivaizduojamas tas siekis tikrai buvo ir ne tik, kad aš asmeniškai galėčiau taip sakyti, aš manau, tai buvo labai, labai platus reiškinys. Tai buvo būdinga jaunuomeniai, taip sakyčiau. Visiems, ką aš pažinojau, kuriuos aš pažinojau, greičiausiai mes tiesiog su kitokiais nebebendravom. Tuo pagrindu susikurdavo galbūt būriai tie jaunimo, nes būti pankų, būti naujosios bangos atstovų, reiškia šiuolaikinių, labiau pažangių jaunuolių, taip pat kažkur slapta reiškia ir būti Lietuvos patriotų. Tai buvo, kiek kas tai suprato, nebūtinai labai giliai, bet tai buvo būdinga ir liktai savaime suprantama, nors mes to neišreiškime. Veiksmai kokie, kai buvo ir labai rimtų veiksmų, yra iš mano mokyklos mergaitė, būtent, nes tai 15 metų gal ar 14 dar, yra pakabinus trispalvę vėliavą vasario 16, sakykime, buvo toks įvykis, buvo wow. Ir buvo, aišku, tyla po to užgniauštas, bet tokių Vilniuje atvejų yra buvę iš poelgiai mokinių,
iš kurių net netikėtų gal niekas tokių poelgių. Bet taip pat kur kas tokia gal intravertiškesnė veikla, pavadinkim, kaip dainų tekstų kūryba, būtent kurioje galima buvo, galiu matyti dabar, kad pakankamai antitarybinių nuotaikų buvo dainos ar sumanimai, kokie kūrybiniai, kurie tikrai tokią temą vystė, bet jie buvo aišku uždari, jie nebuvo niekur išviešinti. Mano atveju tai buvo grinai jau tokie muzikinis susidomėjimas, be abejo, nepriklausomybės, Lietuvos nepriklausomybės laikais, kai atsivėrė horizontai muzikinės informacijos prasme, pažinimo prasme, pačios muzikos pagaliau prasme, žinoma, atplaukė ta muzika, tapo prieinama, kurios mes buvom išsilgę visą tą laiką, kurios mes negalėjom girdėti, ir natūralu, kad mes domėjomės tuo, kas buvo praleista, senesnė muzika. Senesnė muzika, psichodelinis rokas, ankstyvoji roko muzika, tai labai mus užkabino daugelį, tikrai ne mane vieną, ir mes klausėm vienu metu ir naują muziką, ir senąją muziką. Mes buvom apie 2000 metus, tokie, vadinkim, neo-hipiai, daugiau kaip bendruomenė, ganėtinai suprasdami, kad mes tik linksmai domimės jau tą praeities kultūrą ir lik šiek tiek galbūt savo stiliumi imituojame, bet tai buvo visame vakarų pasaulyje atgimimas, iš tikrųjų, kuris prasidėjo nuo 1991 gal net metų, antrų metų. Kaip tik, kaip nekeista, tuo metu įvyko muzikinėse scenose pokyčiai. Lenny Kravitzas, sakykime, iš jo žmonės apsirengė, kaip Jimi Hendrixas, Lenny Kravitzas atrodė ir daug kitų. Britpopas. Ir tai mus įkvėpė. Tiesiog mes taip pat galbūt buvom vakarų paveikti ir ta banga buvo susieta. Mes jau nesirengėm ir neauginom plaukų, ne visi galėjom jau tuo metu ir nebuvo taip tikrai plačiai ir nebuvo taip reikšminga. Ir tai buvo, mes supratom net ir tuo metu visai kitaip negu kad pirmieji tikrai Lietuvos hipiai. Tada 80-metyje. Mes buvom tikrai labai individualus, buvom pakankamai uždari, net slapukiški. Tai buvo, aš sakyčiau, laikmečio bruožas taip pat. Todėl, kad tu daug kas slėpėjai, tu beveik viską slėpėjai, ką užrašinėjai, ką veikiai. Tai man turbūt išliko visam gyvenimui tas slapukavimas, bet tiesiog tai buvo mūsų kultūros dalis, galbūt, kad mes buvom tokie. Tačiau susibūrimuose mes jautėme bendrumą ir nieko mums nereikėjo papildomai daryti ir sakyti. Mes tiesiog susirinkdavom. Ir viskas. Ir daug kalbų nereikėjo. Kalbos buvo eilinės, kasdieninės apie viską ir apie nieką, bet tas bendrumo jausmas buvo labai geras ir niekas, sakykime, tam banglų judėjime, mus taip ėmė vadinti, kaip nuo žodžio naujoji banga. Niekas tarpusavyje niekada nesipriešino ir nesikivirčijo, nepaisant ar vienas labiau mėgo rock'n'roll ir tai vadinosi rolleriai tuo metu. Čia tik Lietuvoje buvo tokia pakraipa. Arba AC/DC-istai, kurie tapo metalistais, buvo tokia va, irgi kryptis. Bet visi tarpusavyje bendravo puikiausiai. Aš organizavau koncertus, aš kūrėjau paveikslus, aš labai kūrybingas. Ir tai matosi mano veikloj. Na, šitaip mes vėliavas kėlėm. Bet iš principo tai buvo dvi idėjos. Viena mano gyvenime, mano rato žmonių, tai buvo menas, o kita nepriklausoma Lietuva. Vienareikšmiškai. Kaip yra daug, kiek yra pavyzdžių, kiek žmonės kopijavo Beatles, žinokit, ir kertų, kai visi matosi akordais linktis, kopijavo tos Beatles, kopijavo visi pivei. O kiek išliko originalo, suprantat? Tai va šita situacija, įtaka menininkui yra žiauri. Viską pradėjo ardyti Lietuvos kultūra, Lietuvos menas. Poetai, muzikantai, dailininkai, net tas pats Nekrošius, teatralai. Politikai tylėjo. Kas buvo politikai? Tai buvo komunistai. Komjaunimų lyderiai, dabartiniai milijonieriai yra. Tais laikais buvo komjaunimų lyderiai, mano dabar geri draugai, komjaunimų lyderiai. Gerų verslų biznieriai. Prisivogė tiek iš komjaunimo patalpų ties laikais, jas prakalė ir pradėjo verslus. Na, tokią situaciją aš matau, kad be kultūros nieks nebūtų pajudėję. Ir ne vienas Marcinkevičius, filosofas Ozolas, Sigitas Geda tyliai tai kalbėjo, darė. Kiek labai daug, pavyzdžiui, mane asmeniškai, labai daug poetai paveikė asmeniškai mane. Kadangi aš vis tiek ir tą grupę įkūrėjau, ir kitą grupę turėjau, aš labai daug poezijos savo laikų skaičiau. Mane tai labai domino, iki šiol domina.
Tai poezijoje, sakyčiau, gal vieni pirmųjų poetai pradėjo Lietuvoje tą atgimimą skleisti. Po to tas laikraštis atgimimas. Va, tai prisidėjo filosofai, poetai, intelektualai, o po to jau dailininkai, muzikantai, architektai, teatralai kabinosi. Žinoma, kad ta vidinė rezistencija jinai visada buvo, bet jinai buvo tokia, na, sakysime, paslėpta po dviprasmybėmis, Ezopo kalba tokia. Ir pati tokia atrodo labai labai populiari daina, ne tau Martynai mėlynas dangus, arba kažkas atsitiko. Tai yra rezistencinė daina. Kodėl? Todėl, kad visa propaganda teikia, kad Martynai tau būtent mėlynas, labai labai mėlynas dangus. O čia staiga kažkas neigia, kad čia nieko gero su to Martynu nebus. Tai visi tą ironiją suprato, nors ten eina kalba apie jokus kažkokius, bet vidinė tokia rezistencija, jinai visur ėjo. Tas, pavyzdžiui, daina Anties, klasiai mane kalbina, būk artistu. Tai yra irgi apie tai, kad na, pradėk pagaliau pagal scenarijų vaidinti, būk tuo tarybiniu žmogum ir viskas bus gerai. Kad įkvėptų žmonės, kad nes, suprantat, be šiuolaikinio meno negali būti nei šiuolaikinio mokslo, nei šiuolaikinio verslo. Čia viskas yra susiję. Nes menas, jisai leidžia išvystyti, išplėtoti vaizduotę. Jisai būtent per meną mes tampame dieviškais, kūrybingais ir drąsiais. Ir menas visų pirma yra laisvė, o laisvė yra drąsa.